Pirmą kartą su Čiurlioniu susidūriau, bestudijuodamas Kauno kunigų seminarijoje. Mes būrį seminaristų aplankėm muziejų. Labai įdomus faktas, iš tų laikų, kurie buvo labai senai, man vaizduoti atmintį išlikęs jo paveikslas Reks ir pasaulio sukūrimas. Kažkodėl tie užsifiksavę kūriniai. Tai pirma pažintis su Čiurlioniu buvo kaip su dailininku. Iš tikrųjų, skaitydamas apie Čiurlionį, stebėjausi genijus, jis per trumpą savo gyvenimą sukūręs virš 300 kūrinių. Taigi, na kągi, buvo Dzūkijos vaikas, augo tarp miškų, pušų, tai, manau, labai natūraliai gimė jo muzikinė simfonija miške. Jo Čiurlionio domėjimusi apimtis yra didžiulė ir fizika, ir chemija, ir astrologija, mitologija, religijos, rytų ir vakarų. Iš tikrųjų turėjom genijų, gaila, kad trumpai gyveno, būtų palikimas dar didesnis. Pasitaip gražiai jungės ir dailė, ir muzika. Klausiausi jo muzikinės simfonijos miške, iš tikrųjų pagauna savo tokiu švelnumu, grožiu, dvasingumu. Tai ačiū Dievui, kad turėjom tokį dailininką, muziką, tai meno virtuozas. Aš dėkoju Dievui už vieną žmogų, kurį teko kunigystės metais artimai pažinti. Tai buvo kunigas Alfonsas Svarinskas, kuris sukūrė partizanų parką. Taigi, manau, kad monsinjoras Svarinskas kažko panašus į Čiurlionį. Jų vieno ir kito domėjimo sritis tokia skirtinga, bet kartu yra artima, iš tikro buvo didelės dvasios ir žmogus, kuris labai mylėjo Lietuvą. Ir tada, kai Lietuvai buvo labai sunku, pokario metai, suvokė, kad negali būti pasyvus stebėtojas, bet aktyvus. Tai pradėjo draugystę su partizanais, tai turėjo palikti seminariją. Na ir už tą draugystę užmokėjo didelę kainą. Ir manau, kad jo meilė Lietuvai pagimdė šitą idėją, įamžint savo kovos draugus, įamžint partizanus, įamžint iškiliuosius dvasininkus. Taigi, ir šitas kunigo Svarinsko tėviškė įkurtas parkas, manau, yra irgi kaip simfonija, kur suplaukia visa, kas žmoguje yra brangiausio, gražiausio. Taigi ir šalia partizanų ten matom statomus paminklus iškeliems Lietuvos žmonėms, kurie kentėjo dėl sovietinės valdžios, bet kurių bendras vardiklis buvo meilė Lietuvai, meilė Dievui. Dieve duok, kad ir ateityje turėtumėm panašių žmonių, kurie ieškotų ne tik
pinigų, bet ieškotų dvasingumo, ieškotų žmogiškos gyvenimo pilnatvės.